Vaiduoklio pasaka Baltųjų Ramunių kaimelio istorijas. Ar jūs žinote Baltųjų Ramunių kaimelį? Nežinote? Negali būti. Juk tai reikia tik pasukti tą keliu į dešinę nuo Skruzdėlyno, pereiti Rūkštynių lanką, perbristi upelį, pakilti į Auksinių Smilčių kalvą ir prieš jūsų akis atsivers pats gražiausias kaimelis pasaulyje, kurio kiekviename kieme, gatvės pakraščiuose, net vazinėliuose ant palangių auga baltos ir didelės kaip skrybelės ramunės. Dėl jų ir kaimelis taip ir vadinasi – Baltųjų Ramunių kaimeliu. Ir jo gyventojai taip pat nepaprasti. Žinot, gal geriau nešnekėkim, o susipažinkim su jais. Keliauninkas įžengiantis į kaimelį pirmiausia praeina pro namą, kuriame gyvena driežos motiejus. Na, štai ir jis pats, įvedina savo šaunių mėlynų dviračių. Motiejus kaimelio paštininkas ir todėl kiekvieną rytą išvežiojo visiems gyventojams laikraščių, žurnalus ir laiškus. Pasiekime jį ir susipažinkime su tais, kas gyvena kaimelį. Pirmiausiai driežo dviratis įsuka į profesoriaus tarakono Augusto kiemą. Profesorius gydo visus, kas tik tai susirga kaimelėje, o dar jis augina nepaprasto grožio ilgutelaičius usus, kuriais labai didžiuojas. Todėl motyvus skuba jame teikti naujausią žurnalo Pasaulio ūsai numerį. Profesorius nekantraudamas jį atsiverčia, na, o motyvus savo dviratį suka kitur. Aplanko kepėja Pelina Mykola, batsivį Ežį Anzelmą, neaplenkė ir visų galų meistro bebro Augusto namo. Norėtų motyvus pas jį ir ilgėliau užtrukti, nes meistras kviečia įparagauti mėlynių pyrago, kurį ką tik iškepė Gusto sukonstruotas virtuvės robotas Pilypas. Bet tenka mandagiai atsisakyti, nes ir kiti kaimelio gyventojai turi savo laiškus ir spaudą gauti laiku. Prie poeto barsuko Eulalijos durų laiškanešys palieka didelį siuntinį spaustuvės, kuriame dar dažais kvepinti nauja barsuko poezijos knyga Urvų giesmės. Ir tyliai nutipena atgal prie vartų. Tyliai todėl, kad poetas dar mėga. Visą naktį rašė. Užsuka mėlynasis motyvas dviratis pas visus kaimelio gyventojus ir visiems laiškanešys ką nors turi. Pagaliau jo krepšys ištuštėja ir atrodo net ir dviratis lengviau atsidūsta, kai driežas pasuka namo. Grįžęs paštininkas atsisėda prie stalo, kurį jam sumeistravo bebras Gustas, išsitraukia pipkutę ir pamažėlėje papsėdamas atsiverčia storą sąsiuvinį, kurio viršelėje puikuojasi dailus užrašas – Baltųjų Ramunių kaimelio kronika. Pasiima parkerį ir pradeda rašyti, kas įdomaus kaimelyje įvyko vakarą, nes driežas ne tik laiškanešys, bet ir kaimelio metraštininkas. Žinot, pažvelkim ir mes pro jo petį, kasgi įdomaus dedasi šiame nuostabiame kampelyje.